Sakot, kad nėra ką veikti. Kas čia tai pasakė? Parodk man. Išsakėsiu. Nevykėliai jūs. Taigi patys susigalvokit. Visas jūsų problemas gali atsakyti lietuvių kalba. Jaunimo centre veiklų yra tiek, kad neužtektų vienos rankos pirštų. Reiktų antros. Kaip pavyzdžiui. Fakirai. Sritvarkiautas. Savanoriai. Palaiptas. Nikita. Žodis tverti. Naudojamas veiksmų, kai apsitveriame savo teritoriją, kurioje jaučiamės gerai, saugiai ir patikimai. Trikeriai, ne, jau sakiau. Prisijungit ir jūs prie mūsų, prisijungit prie visų veiklų. Ką jau atskiro pakeitimą reikia, ar kas jums yra? Su draugeliu įkūrėm grupę operatyvus. Kai apsitveriame vorą, mes turime savo susikurtame pasaulėlėje verti, kol mum atsibos. Tai yra ištverti visą savo gyveninėjį. Sukūrėm kelis gabalus, įrašėm klipą ir dabar važinėjom ir dalyvaujam po koncertus. Pavyzdžiui, penktadienį, muziejaus šartukai. Niekas mūsų neprašo tenai, patys nainam, patys žiūrim, patys diskutuojam. O kur jūs? Čia neateina, pilnų savivaldybę galvoja, kad čia nereikia apšiltinti, čia nieks neina. O situacija, kada jau nebegalite ištverti, jūs vadinate neturiu ką veikti. Šiai problemai išspręsti lietuvių kalba taip pat turi atsakymą. Yra čia ką veikti. Va, Paulenka teatrą organizuoja, kamo šokius, patys susigalvojam. Dalyvavome viename iš didžiausių Lietuvos repo renginių. 2 metus šilės dinamitas. Va, aš pavyzdžiui, randu ką veikti, nes aš noriu veikti kažką. Nesėdžiu vietoj. Dalyvavome vienam iš didžiausių repo renginių Šiauliuose. Welcome to the jungle. Begalės iš šimtų atlikėjų, tokie kaip Domas ir Karu, Alter Ego, Mikrovon, Erkė. Ištverti žodis gali būti naudojamas kaip veiksmas tvorai sugriauti. Pasidaryti joje skylę, tai reiškia ištverti. Mano kolega sakė, išeik į lauką, palik tą kompą, stik su draugais, ateik į jaunimo centrą. Ištverkite tvorą ir eikite, pamatykite pasaulį, keliaukite ir... Pilna čia darbo. O ką jūs? Dalykus. Platų pasaulį. O jeigu nepatinka, išsikirs skylę, išlysk ir padaryk geriau. Kupiškyje nėra labai didelių perspektyvų, bet išvažiuojame į kitus miestus. Kame čia problema? Galų galia, jeigu neturite ką veikti, padėkite savo tėvams. Čia bus šilta ir gražu, susirasi daug draugų.